Aukštosios mados naujoku dar laikomas Didžiosios Britanijos prekės ženklas Ralph & Russo uždarė Paryžiaus mados savaitę su blyškių pastelinių spalvų ir floristinių raštų kolekcija, įkūnijusią pačią vasaros esmę. Šių mados namų antrosios kolekcijos pristatymas per prestižinę Prancūzijos sostinės aukštosios mados savaitę tryško energiją, o tarp jos stebėtojų buvo amerikiečių burlesko šokėja Dita Von Teese, kurią šią savaitę buvo galima išvysti ne viename madų pristatyme. Atrodė, kad žemė siekiančios šilkinės suknios pražysdavo tiesiai nuo paprasto baltos spalvos podiumo istoriniuose Paryžiaus didžiuosiuose rūmuose. Pristatymą užbaigė įspūdinga siuvinėta balta vestuvinė suknelė su nuometu ir keturi juodai apsivilkę berniukai padėjo modeliui nešti suknelę šleifą. Šiems Londone įsikūrusiems mados namams vadovauja australų pora, kūrybos direktorė Tamara Ralph ir direktorius Michaelas Russo. Ralph & Russo pernai užkariavo naujienų antraštės, kai tapo pirmuoju Britų prekės ženklu, kuriam pastarųjų laikų istorijoje buvo leista pristatyti savo kolekciją per Paryžiaus aukštosios mados savaitę.